Here we're talking about influencing the membranes of immune cells. Čia mes kalbame apie įtaką mūsų imuninės sistemos ląstelių membranoms. So that they're sending out the right signals. Kad jos galėtų siųsti tinkamus gerus signalus. We're starting to see examples of how omega-3 can affect the immune system. Ir mes jau pradėjome stebėti tuos pavyzdžius, kaip omega-3 riebalų rūgštys gali įtakoti imuninę sistemą. And can affect and can influence or can stop our immune system overreacting. Ir kaip gali įtakoti, turėti įtakos mūsų imuninės sistemos neadekvačioms reakcijoms. For example, from the EARNEST project. Pavyzdžiui, iš to paties paminėto EARNEST projekto. Remember the teddy bear? Atsimenat meškiuką. That big project. Tai projektas didelis. There's been a study which showed. Ten buvo atliktas tyrimas, kuris parodė, that the children of mothers who were given omega-3. Kad vaikai tų motinų, kurios vartojo omega-3 riebalų rūgštis, had less development of asthma. Turėjo mažesnę galimybę, kad jiems išsivystys astma. As well as other allergic diseases. Ir taip pat kaip ir kitos alerginės ligos. Now allergy is usually an overreaction. Alergija paprastai yra laikoma neadekvati organizmo reakcija. Of our immune system. Mūsų imuninės sistemos neadekvati reakcija. Now there's another study published already in 2003. Taip pat yra kitas tyrimas, kuris buvo išspausdintas 2003 metais. It was a study which was looking at the diets of children. Ir šiame tyrime buvo apžvelgiama vaikų mityba. It was children aged between 7 and 11. Ir buvo tyriami vaikai nuo 7 iki 11 metų. 20,000 children were studied. Iš viso buvo ištirta 20,000 vaikų. From six central and Eastern European countries. Iš 6 centrinės ir rytinės Europos dalies. And it was found that those children who had a higher intake of fish and fruits and vegetables. Ir buvo padaryta tokia išvada, kad tie vaikai, kurie vartojo daugiau žuvies, vaisių bei daržovių, had much fewer respiratory problems. Turėjo žymiai mažiau kvėpavimo sistemos sutrikimo problemų. So coughs and colds and wheezing. Tokių problemų kaip kosuliai, kaip peršalimas, kaip žvakštimas. So again, it seems that nutrients work together. Taigi visiškai aišku, kad šios maistinės medžiagos jos veikia kartu. Although it was a stronger association was for fish as the most powerful effect. Tačiau didžiausia sąveika buvo, kas pabrėžta, kas turėjo, tai omega-3 riebalų rūgštys iš žuvies. And in all of our body systems, nutrients do work together. Ir visos maistinės medžiagos mūsų organizme veikia kartu. Example again is the immune system. Pavyzdys apie imuninę sistemą. Now, many of the vitamins are involved in antibody production. Daugelis vitaminų dalyvauja antikūnių gamyboje. Remember, antibodies are produced against anything foreign in our bodies. Atsiminkite, kad antikūniai yra gaminami prieš bet ką, kas yra mūsų organizmui svetima. The invading pathogens, the viruses, the bacteria. Prieš tuos patogenus, virusus ir bakterijas. They help us defend ourselves. Jie padeda mums apsaugoti save. And also we have a lot of specialized immune cells. Taip pat mes turime labai daug specializuotų imuninių ląstelių, that help defend our body. Kurios padeda apsaugoti mūsų organizmą. We have things called T cells and B cells. Yra tokių ląstelių vadinamų B ląstelėmis ir D ląstelėmis. And micronutrients like zinc and copper. Ir tokie mikroelementai kaip cinkas ir varis. And iron and magnesium are very important. Ir geležis ir magnis yra labai svarbus. To the function of those cells. Šių ląstelių funkcionavimui. So if we have marginal or suboptimal levels. Taigi, jeigu mums trūksta daug įvairių maistinių medžiagų, it can affect how our immune system responds to tai attack. gali turėti įtaką mūsų organizmo reakcijai į puolantį mus priešą. High quality protein is important. Tačiau labai svarbus yra ir aukštos kokybės baltymai. Because when our body defends itself.
Kadangi tuo metu, kai kūnas pats, organizmas pats save apsaugo, it has to be very active. jis turi būti labai aktyvus. It uses up a lot of energy, Ir jis tuo metu sunaudoja labai daug energijos, but also to make a lot of new cells, ir tuo pat metu jisai gamina labai daug ląstelių, immune cells. imuninių ląstelių. We need a lot of protein for that. Ir tam reikia labai daug baltymų. But also phytonutrients like the carotenoids. Taip pat reikia tokių augalinių kilmės maistinių medžiagų kaip karotinoidai. We know from GNLD work in 1997 Ir GNLD 1997 metais tą temą dirbo. what a difference they can make to our immune system. Ir buvo atliktas tyrimas ir išsiaiškinta, ką šios medžiagos gali suteikti, kokį išskirtinumą mūsų imuniniai sistemai. And even probiotics. Ir netgi probiotikai. They seem to have a role with some of our specialized cells as well. Jie taip pat turi ryšį su tam tikromis mūsų specializuotomis ląstelėmis. But apart from, of course, protecting in our intestines, Ir jie taip pat yra mūsų virškinimo vidurių sistemos apsauganti dalis. basically stopping the bad bacteria getting in. Jie sustabdo blogas bakterijas, kurios stengiasi prasiveržti. So it's all about maintaining optimal nutrition. Taigi visa tai yra susijęs su optimalios mitybos išlaikymu. It's not about single nutrients. Mes nekalbame apie tam tikrus atskiras maistinės medžiagas. We need to have enough of all vital nutrients. Mums reikia gauti pakankamai visų gyvybiškai svarbių maistinių medžiagų. So it's really important, if we want to protect ourselves during the winter and to keep our optimal health, we should try to complement our diet. Taigi labai svarbu, jeigu mes norime save apsaugoti, jeigu norime apsaugoti savo ląsteles, ypač žiemos metu yra labai svarbu papildyti savo mitybą maisto papildais. Because with the hectic lifestyle we lead, it's not always easy to get enough. Kadangi gyvendami tokį karštligišką gyvenimą, mums dažnai nėra labai lengva gauti pakankamai tų įvairių maistinių medžiagų. Now, if we go on to the importance of omega-3 in the brain, Jeigu toliau grįžtume prie omega-3 reikšmės, svarbu paminėti jos reikšmės smegenims. there are many publications in this area. Ir šioje srityje yra išspausdinta labai daug straipsnių. And sometimes there are disagreements. Ir kartais yra tam tikrų neatitikimų. Usually those disagreements are because of study design. Paprastai šitie neatitikimai iškyla dėl to, kad tyrimas yra sudarytas netinkamu būdu. Things have been done differently from other studies. Kai kurie dalykai yra daromi skirtingai negu atliekant kitus tyrimus. Now there are also many publications about whether vitamins and minerals can affect children and children's performance at school. Taip pat yra labai daug išspausdinta įvairiausių tyrimų, rodančių, kaip vitaminai ir mineralai gali turėti poveikį vaikams ir kokį poveikį jie gali turėti vaikų mokymuisi, vaikų darbui mokyklose. And I think you might remember from Dr. Hooper's presentation. Ir jūs turbūt atsimenate iš daktaro Hooperio pristatymo. I think he presented a study regarding supplementation of multivitamins and minerals. Aš manau, kad jisai pristatė tyrimą apie maisto papildus, apie vitaminus ir polivitaminus. And they did help the children work better and be more focused at school. Ir jie tikrai padėjo vaikams būti labiau susikoncentravusiems mokykloje ir geriau dirbti, geriau mokytis. There are many studies which have shown positive effects of multivitamins and minerals. Ir labai daug tyrimų studijų parodė teigiamą vitaminų ir mineralų poveikį. Now in this study, it was with Australian children. Šitas tyrimas, jame dalyvavo australų vaikai. And also with Indonesian children. Ir tuo pat metu Indonezijos vaikai. And the Australian children had a very good diet. Ir australiečių vaikai, jų mityba buvo labai gera. And the Indonesian children maybe not quite such a good diet. O Indonezijos vaikai turbūt tokios geros mitybos neturėjo. But the multivitamins and minerals, Tačiau polivitaminai ir mineralai, they helped both sets of children to do better at school. Jie padėjo abiems vaikų grupėms geriau mokytis mokykloje. There were effects on learning and memory.
Ir buvo poveikis jaučiamas mokymuisi ir atminčiai. Children really did better. Vaikai tikrai geriau sugebėjo mokytis. Those children were aged 6 to 10. Vaikai buvo tyriami nuo 6 iki 10 metų. Now,